Sveiki visi, čia Saulius Bagdonas ir dar vienas pokalbis iš tūkstančio istorijų. Ši savaitė pakankamai intensyvi, tikiuosi spėjate žiūrėti ir galų gale geroji žinia, kad atsirinkate tai, kas užkabina jūsų žinutėje ir pamatote žmogų, apie ką jis kalba, kokią temą kalbame ir žiūrite, ar tai būtent yra jums šiandieną tai, ko jums reikia. Tai skleiskite šitą žinutę, dalinkitės video, kad žmonės dar labiau būtų laimingesni, sąmoningėtų ir jeigu tu galvoji, kad šita žinutė negali pasiekti ir tų, kurie tu galvoji, kad visiškai nelaimingi ir taip toliau, tai aš manau, kad mes klystam ir aš klystu. Tai mes visi galim iš tikrųjų kažką daryti dėl savęs, dėl savo gyvenimo, gerinti jį ir tikrai pagerinti visą šitą situaciją Lietuvoje. Aš nežinau, kaip tu manai, reikia gerinti. Aš manau, kad šiek tiek reikia gerinti situaciją man čia, čia ir visur kitur ir tada jinai gerėja visur. Ir mano požiūris keičia visą, kaip sąveikauju su savo aplinka. Tai šiandieną mes turime pokalbį su žmogumi, kuris yra šalia manęs. Taip pat parašykite, ar girdit gerai. Šiandien sportuosiu, laikau stabilizatorių ir tiesiog laikysiu Mes taip. pasikeisdami galėsim sakyti. Galėsim jo, Labą jeigu dieną ką. visiems. Labas, dalinkitės būtinai šito video, tiesiog nepagailėkite. Ir šiandien gera žinia. Mes kalbinam fotografą, kuris ne tik domisi fotografija, ne tik daro tai, kas jam patinka, bet ir daug keliauja, mes pakalbėsim apie keliones ir kaip tai keičia požiūrį, iš tiesų labai įdomu, kaip tai keičia požiūrį ir vidinį gyvenimą. Ir dar vienas labai svarbus momentas, ką mes kalbėjom šiek tiek trumpai, sako, aš domiuosi sąmoningumu, kas yra sąmoningumas, kiti vadina tai dvasingumas, tai mes pažiūrėsime, koks yra požiūris tavo ir į tą dvasingumą ir sąmoningumą. Taip pat geroji žinia, kad vienas iš jūsų, kuris šiandien pasidalins šito video, jeigu sugalvos kažkokią mini savo idėją, sako, tai turėtų būti šiek tiek vos vos originalesnė, nu, pradžiai vos vos gerai, bet jeigu surasti kokią crazy idėją, kad kažkur norite ypatingoj vietoj nusifotografuoti, ypatingai apsirengęs arba nusirengęs, ne, sako, nusirengęs ne taip įdomu, jeigu apsirengęs, Apsirengę geriau apsirengę, tegul. jo, aš juokauju, taip, tai tiesiog jūs gausite tą fotosesiją dovanų Lietuvoje, taip, tai būtent kas ir gyvena Ir galim ir Lietuvoje. užsienyje, jokių problemų. Galit net ir užsienį, jeigu ką, jeigu pakeliui bus, apmokėsit jam bilietą, kelionę, tai jisai būtinai atvažiuos. Taip, tai viena fotosesija šiandien dovanų ir mes kalbame. Tai klausyk, kaip tu gyveni? Tai super, va, paukščiai čiulba. Oras geras, ką dar galima norėti? Gerai O gyvenu. ką daryti, Laura, pasakyk, ar girdi? O ką daryti, kai paukščiai nečiulba, saulė nešviečia, užsitemia viskas, kaip tada? Tai aš manau, kad esminė problema yra ta, kad žmonės ieško, dauguma žmonių ieško laimės kažkur išorėje. Ieško tų paukščių išorėje, ieško saulės išorėje, ieško naujo telefono, mašinos, susirasti kažkokį naują partnerį gyvenime ar dar kažką. Ir visą tą laimę bando pasiekti per išorinius dalykus. Tai mano manimu, kad jokie paukščiai nečiulbės, jeigu viduje nebus gerai. Tai visų pirma, turbūt reikėtų domėtis savim, rūpintis savo sveikata, gyvenimu, paskui galbūt galima pagerinti kažką aplinkiniam, draugam, kaimynam. Ir tada tas paukštis čiulbės netgi tada, kai jis nečiulba, jis čiulbės viduj kažkur. Tai aš manau, kad tos laimės paieškos išorėje neduoda jokių ilgalaikių rezultatų. Ir dauguma žmonių taip jau esame pratę, kad tiesiog ieškom išorėje kažko. Tai pradžiai reikia vidų apsitvarkyti. Ir tada čiulbės Tu paukštukai. kalbi iš patirties? Aš esu kely to viso dalyko, tai Bet buvo aš esu kažkada, kai kely. nečiulbėjo Jo, viduje? žinoma, kad buvo ir Ir labai daug metų buvo. kas tada, vat, kas jau privertė tave pradėti ieškoti tų klausimų kelti, atsakymų ieškoti, kad vis dėlto kas yra ta laimė ir ar ten vidinė ramybė? Kas Tai buvo? gal gyvenimas įvairiom kryptim klostėsi iš esmės ir vyko labai daug įdomių dalykų, pokyčių ir gal buvo taip, kad labai sunkiai dirbau tam tikrus periodus, tam tikrus laiko tarpus, kelis metus. Buvau auklėtas taip, kad reikia kažką pasiekti gyvenime, uždirbti kažką, tapti Taip. kažkokiu tai super žmogum, direktorium ar kažkuo, Taip. turėti labai gerą darbą ir panašiai, ir tada būsi laimingas. Tai nebūtinai taip yra ir tą gali suprasti tik tada, kai tą pasieki. Nu, dauguma žmonių tą supranta tik pasiekę kažką. Tai nesakau, kad kažką pasiekiau ar kažką nuveikiau, bet tiesiog atrodo turėjau viską. Važinėjau geriausiais motociklais, prasidėjo mašinos, kažkokios namai, dar kažkas, ir draugų ratas didelis ir Taip. panašiai. Ir tada tu suvoki, kad visa tai yra tik laikini dalykai, kurie nieko iš esmės ir nekeičia. Tai nėra blogai, galima gyventi bet kur, galima važinėti su Taip. geriausiu, kokiu ten sakai, Mustangą, ne? Su Mustangų, geriausiu GT, dar Mustangu. kažką. Bet jeigu tu pats nelaimingas, tai tas Mustangas suteiks dar daugiau tau nelaimės ir kai tu prieisi prie jo atsirakinti, sumokėsi už brangų parkingą, jis bus nubrėžtas šonas. Tai dar labiau nervas ims dėl to. Tai. Tai man labai įdomu, žinai, iš vienos pusės,
Tai išoriniai dalykai, kaip sakai, yra gerai. Labai labai smagu turėti gražius namus, gražius automobilius, tai nėra daug svarbu. Pinigų, gali bet sakai, kad nėra taip, svarbu. Bet, taip, gali, tu gali gyventi labai didelį prabangoj, arba gali gyventi visiškai nieko neturėdamas palapiniai. Aš sutikau kelionėse labai daug žmonių, kurie gyvena palapiniai, arba ten vis nieko taip. Neturi, lušnelė kažkokia gyvena ir gauna ten $120 per mėnesį atlyginimą, dirbdami labai sunkiai. Bet jie šypsosi, jie laimingi, jiem gerai. Ir jiem tikrai gerai. Bet jiem, tu kalbėjai, jiem tikrai gerai. Aš būtent su jais pabendraudau ir aš matau, kad jiem tikrai geriau nei daugumai gyvenančių turtingai. Tai iš esmės susidariau įspūdį, kad ne tai lemia tą tikrą laimę. Tai galima gyventi ir taip, tačiau taip. Reiktų neprisirišti prie to. Tu gali turėti geriausią mašiną, jeigu tavo pajamos leidžia, gali nusipirkti kokią nori, viskas ok. Bet nereikia, kad tai taptų tau našta, reikia, kad tai būtų tiesiog, kad tau, jeigu teikia malonumą, viskas ok. Bet jeigu daugiau sukelia kančios, tai kam? Čia jau, aišku, galima kalbėti, nu, iš kur ta kančia kyla. Tai vat iš kur mums, ta kančia ir ta nelaimė, ar pavydas, ar neramybė, susimišimas kyla? Ką tu atradai savyje? Iš noro. Jeigu mes kažko norim, jeigu aš sėdžiu čia, aš noriu dabar būti Maljorkoje. Aš jau kankinuos, nes aš nesu ten, kur aš norėčiau būti. Taip, jau šakės, žinai. Jau blogai labai. Nes tu sėdi va čia, gražiam parke. Ir jau blogai. Taip, nuostabiai vietoj. Ir lauki, kol pagaliau pasibaigs pokalbis. Ja. Taip. Nes plus dar galvoju, kad laukia žmona, taip. Plus dar galvoju, kad laukia šiandien, reikia nuotraukas perkelti, taip. Nu, čia faina. Nu, pavyzdžiui, jo, bet šiaip, žinai, bet, nu, bet kad ne čia, taip. Tai būtent, tai iš esmės reikia čia būti ir viskas tada bus gerai. Nereikia galvoti, kad va, uždirbu 300 eurų, norėčiau 6 ir būsiu laimingas tada, kai. Didžiausia kančia turbūt kyla, nu, viena iš didžiausių kančių tada kyla, kai manau, kad būsiu laimingas ten. Manau, kai būsiu tada, kai. Kai pasieksiu kažką, kai nuveiksiu kažką, kai nuvyksiu ten, kai pasieksiu ten. Ir... Jo, aš nežinau, ką aš čia nuveikiu, pasiekiu. Nu, kai sakai, va tada. Bet jo, kažką tai gyvenime paveikiau, nuveikiau, padariau tą, ką tikėjus, kas atneš man tą laimę. Ir suvokiu, kad, nu, nieks nepasikeitė. O kas ten buvo tas, ko tu ten sėkiai? Sakai, statusą sėkiai. Nu, kažkokios gal finansinės nepriklausomybės, sakykim, kad galėtum nebeiti kasdienį darbą, po daug valandų dirbti, kaip daug žmonių iš tikrųjų sunkiai labai dirba ir neturi tiesiog laiko, kada dantis išsivalyti ar kažką, tai nebėra laiko kažkam savo iš esmės. Nebent tas darbas ant tiek malonus, kad galėtum ten savo kažką veikti, bet daug darbų tokių nėra. Tai aš pasiekiau tai, kad galiu nebeiti kažkur į darbą, kasdien galiu rinktis, kiek dirbti, galiu nebedirbti porą metų iš eilės, tai nėra svarbu. Bet dirbu todėl, kad man patinka dar vis. Ir darau tai, kas man patinka daugiau mažiau. Ta prasme, ir randu kiekvienam, netgi nemaloniam epizode, nemaloniam akimirkui, nemaloniam darbe, randu tai, kas man įdomu. Tiesiog pritaikau taip, kad pasižiūriu nerimtai tą dalyką ir viskas praeina fainai labai. Tai netgi, jeigu sunku, galima vis dėlto pamilti. Nereikia tai, ne? Labai rimtai žiūrėti gyvenimą, aš manau. Bet, pavyzdžiui, tau iškybo žiūrėk, va, nu, kažkoks va toks va, ir žiūrim nerimtai, ne? Ja, o dabar, žiūrėk, kalbant apie, va, sakai, va, gali leisti savo dabar va, tiesiog kitaip dirbti. Bet aš netgi, kad tu mažai dirbi. Nes aš realiai, dirbu pakankamai daug. Aš sakau, aš netgi, kad tu mažai dirbi, nes realiai tu ir vakar iki nakties dirbai, fotografavai, šiandien ryte atsikėlėjai, vėl važiuosi, retušuosi, vėl dirbsi. Ir tu daug dirbi. Ta prasme, lyginant su standartiniu, normaliu, vidutiniu Lietuvos žmogumu, aš dirbu mažiau, manau. Bet dirbu išties ne taip, kad visiškai tinginiaučiu, tiesiog darau tai su malonumu ir tas darbas nebetenka tokio darbo statuso gal. Jisai yra nebedarbas. Nu, darbas iš esmės, bet aš nežiūriu rimtai, aš ateinu fotografuoti kažkokį tai renginį. Aš to tai nežiūriu rimtai. Taip. Žmonės ten kažką daro, aš stengiuosi su pačia didžiausia atsakomybė padaryti taip, kad jie būtų patenkinti, kad taip. Jie būtų labai laimingi ir kad rezultatas, kurį jį gaus, būtų super geras, maksimaliai geriausias, ką aš galiu padaryti. Bet aš nesusireikšinu, jeigu kažkas nepavyko iki galo, galbūt oras blogas ir va, galim dėjoti, kad labai lietus ir mes to negalim pakeisti. Tai nežiūriu per daug rimtai šitą gyvenimą. O nereikia kaip per daug, tai rimtai žiūrėti. Bet jis sako, taigi, žinai, gyvenim, būk atsakingas, gyvenimas tai rimtas. Atsakingas gali būti, bet kodėl, kas čia tai pasakė? Nežinau. Jo, tai sako žmonės daug keistų dalykų, dažnai patys nežino tų dalykų kilmės. Tai gyvenimas yra žaidimas? Žaidimas ir reikia įžaisti, iš esmės. Eini ir žaidi, kiekvienas savom taisyklėm. Vėlgi, mes esam tam tikrose taisyklėse. Mes negalim čia dabar atsistuoti ir ant soliuko nusimauti kelnes ir ten nusišlapinti ant tų brūkų. Galim, mes kaip ir galim, bet tai jau prieštaraus moralės normam arba viešosios tvarkos pažeidimas iš kardiausiai.
Taip. Tai galbūt nereikia taip laisvai gyventi, ne? Ir nereikia daryti kažkokių visai nesąmonių, bet galima laisvai gyventi tose normose, įtilpti tas visuomenės normas, išlikti normaliu tarp visų žmonių ir būti visiškai tokiam pačiam kaip visi, pritapti prie jų, gyventi kartu, bendrauti su visais, ir, bet gyventi to pačiu ir savo gyvenimą, savo vidinį kažkokį gyvenimą, kuris teikia mums džiaugsmą. Nu, tai man iš kart, o, kažkas sako, norėčiau fotosesijos savo veiklos, dainuojantis dubinį, kristalą ir taip toliau, va. Tai parašykit visi gal kažką. Ja, dabar žiūrėk iš karto, jo, čia vienas klausimas, sako, norėčiau pakalbėti apie techninius dalykus, išgirsti apie filtrus fotografiją, kam reikalingi, kaip jas parinkti. Aš galvoju, gal čia ne ta tema, visi, jo, aš galvoju, kad mes čia kalbam daugiau apie tą patį žmogaus gyvenimą iki fotografijos. Kam aktualu, tai... Yra kursė. Jo, jis veda kursus, tai tiesiog jūs galite kreiptis į jį. Ir aš kaip suprantu, man jis irgi sakė, Tomas paaiškins biškį, kai aš nusipirksiu, ačiū už jūsų paramas, nusipirksiu naują telefoną. Tai tiesiog jis sakė, kad galima fotkinti tikrai labai gerai. Su tai, telefonu, žinoma. Net su telefonu. Žinoma. Tai tiesiog, jeigu norite, asmeniškai galite parašyti jam klausimą paskui, arba nu, atsakys, arba kursai. Jo, jeigu jis bus labai ilgo, jeigu klausimas reikalaus labai ilgo atsakymo, aš galbūt negalėsiu labai ilgai atrašyti, pakomentuoti, gal skambučio reikės, arba reikės susitikti. Tai taip. Jo, vadu šiaip kursus fotografijos labiau pažengusiems žmonėms, kurie fotografuojau. Fotografijos ABC tiesiog nukreipsiu gali kitus žmonės, kurie tai veda. Taip. Tai tiesiog, mėlėjai, labai geras jūsų tikslas, intencija, norėt gerai išmokti fotografuoti. Tai mes tęsiam toliau. Ir man iš to, kad aš girdžiu tave, man kyla klausimas, o tau, ką tu savo suvoki, tai kokia vis dėlto yra gyvenimo prasmė? Tai pats gyvenimas ir yra prasmė. Šitas momentas, kai mes čia sėdim ir teikia mums kažkokią prasmę. Kai mes iš čia išeisim, įeisim į kitą užtvaros vietą, bus kita prasmė. Vienas momentas jau turi savo prasmę, iš esmės. Nereikia ieškoti kažkokios labai gilios, esančios toli, už daug kažkur. Nes jeigu mes ieškosim prasmės ten kažkur, tai mes vėl grįšim į tai, apie ką kalbėjom pradžioje, kad mes ieškom prasmės kažkur. Ne dabar. Čia dabar viskas yra. Mhm. Kokią knygą tu... rekomenduotum tiesiog žmonėm gal pasiskaityti, tiesiog kas tavo padarė poveikį. Va, tai išskirtų vieną iš. Labai sunku vieną išskirti. Bet gerai kelias, daug. Bet va, dabar, žinai, pirmoji mintis, kuri, va, tu nesuskai daug skaitai, taip? Nesuskai nemažai pakankamai paskutiniu metu. Taip. Tai Viktoras Emanuelis Franklis, žmogus ieško prasmės, žmogus išgyvenęs Osvencimo, Birkenau stovyklą koncentracijos. Šiurpas nuėjo per visą nugarą. Jo, jam turėjo irgi ten eiti šiurpas, bet jis visiškai kitaip iš kitos pusės į tai pažiūrėjo per logoterapinę prizmę, kai jisai buvo psichiatras. Ir matai, vieniems žmonėms būna taip, kad jiem reikia kažko sukrečiančio, kad jie suprastų, koks geras jų gyvenimas yra. O kitiem reikia žiūrėti į mūsų celebrities, žvaigždutės ar kažką, ir tam, kad jaustų jie nelaimingi ir norėtų pasiekti tai, ką turi jie. Tai nežinau, visiems žmonėms skirtingos ir knygos gali tikti. Vieniems reikia sukrėtimo kažkokio, kitiems reikia paskatinimo, kad matytų, va, aš noriu tapti. Aš pasiekiau, esu kaip Tony Robbinsas, koks yra kažkas. Tony Robbinsas, ką dabar kažin čia veikti. Ja. Tai daug yra, va, viena iš tų knygų gali būti tokia, kita gali būti tiesiog. Nu, tik atrodo per sunkumą. Eckhart Tolle. Yra labai daug knygų Naujoji Žemė. Tai. Galbūt. Šios akimirkos gale? Šios akimirkos gale, jo. Mm. Tai daug yra knygų, kurios, sakau, vienai per kitai priklausomai nuo žmogaus charakterio. Gali įtakoti jo gyvenimą, nes, pavyzdžiui, vieniems reikia labai didelių sunkumų, kad jie suprastų, kaip jiems gerai. Kitiems reikia pamatyti gerą pavyzdį, kad jie suprastų, kaip gerai. Tai, žinau, žmogus. Čia stipru, iš tikrųjų, nesitikėjau tavo tokio atsakymo, aš kažkaip irgi pamačiau iš tos pusės, kad per neigiamą dalyką taip, patirti save, suprasti, kad, oh my god, kai sako, tu nesi ten, arba taip, dar kažkaip. Taip, supurto, man prieš dvi dienas labai galvas skaudėjo. Tai aš supratau, kaip gerai, kad man skauda, nes kai neskaudės, aš tada, tik tada suprasiu, kaip man buvo blogai, kai skaudėjo. Ir tada jau atsėdi ir galvoju, va man dabar neskauda, kaip gerai. Kokius tu praktikas pats savo naudoji? Va, viena iš praktikų, aš kaip suprantu, tavo yra tiesiog pats gyvenimas, buvimas. Nežinau, ar čia reikia pastangų būti čia ir dabar, tiesiog daryti, ar čia yra tiesiog buvimas čia ir dabar? Čia tiesiog buvimas. Jo, reikia pastangų galbūt, kai mes gyvenam tokį sudėtingą bėgimo tempę gyvenimą, kur bėgam telefonai, ausinės ir visi kiti dalykai. Tam, kad uždirbt pragyvenimą į savo, turim dirbti ten 12 valandų į parą, daug žmonių taip gyvena.
nes naują telefoną reikia, vieni sudaužo, kiti pameta. Kitam reikia naujų padangų. Jam padangos naujos ir panašiai. Tai pakankamai sunku tame visame susigaudyti taip, kad galėtum pasimėgauti, eidamas gatve, kad galėtum mėgautis, o ne tik įkritęs į telefoną, būtinai atsakinėti svarbius skambučius ir žinutes. Tai gal reikia pradžioj pastangų, šiek tiek prasilaisvinti vietos tam ramybei, tuštumai. Tai. Ir tada galima nebesistengti. Šiaip nereikia čia jokių pastangų, nieko čia nereikia. Tu sėdi ir sėdi. Nu kokių reikia pastangų atsisėsti ant soliuko ir sėdėti ir pasiklausyti paukščių. Vienintelė pastanga, kad pasidėti telefoną ir neskaityti jo valandą. Bet daugumai tai jau yra kančia. Mhm. Dirbtinai sukurta beje. O kodėl taip, kančia? Nu, kitiem reikia patikrintis, nes kažkas tai parašė, nu tikriausiai gal čia man. Gal palaikino? Gal palaikino kažką. Bliamba, nesurinko laikų šiandien daug, 12 tik reikia. Jo, daugiau. Šiandien daug nepasidalino video ir Saulis jaučia kančia. Pavyzdžiui, ką aš padariau, aš tikrųjų, kuo toliau, to labiau eisiu į Facebook 1000 istorijų. Ir būtent Facebook, nes lešas 1000 istorijų, tiesiog ir jūs skaičiu palaikinti, jeigu nebuvo, nes aš kuo toliau, to labiau pereisiu iš tikrųjų į ten. Ir, pavyzdžiui, patikrinau, vat, kaip čia sužiūri žmonės, nu, realiai tūkstančiais. O ten, pavyzdžiui, dar tik padariau video tik 350. Nes visiškai kitoks algoritmas, žinai. Ir tada aš galvoju, o tai ką, ir okei. Tik tai aš šiandien galvoju, jeigu šitą kalbinčiau ten, tai žinau, kad būtų žiūrėję kokie 5, 6, 9, 10 žmonių. Tai ir man toks, tai Facebook'o būtent 1000 istorijų, ne mano asmeniam profilį. Ir aš toks man... žmonių gal seka ir žmumas yra kitas. Taip, ir aš tada pradėjau galvoti, žinai, man toks sėdynis atsiranda, aha, tai aš prieš tave tokį jaučiu biškį, žinai, nepatogumą, kad aš nenoriu, kad Tomo interviu žiūrėtų mažai žmonių online, žinai, ir kad tada mažiau dar pažiūrės. Žinai, noris toksai, vat, kad būtų tada galvoju, o, nu, žinai, čia irgi tas pritarimo trūkumas atsiranda, žinai, noras, kad viskas vyktų noras, gerai. Taip, tai. Noras, kad viskas vyktų gerai, žinai. Va, kažkas širdutę numetė tau. Tau tikrai. Arba tau, mūsų. Ir išsidalinsime mūsų visų video čia, kurie žiūrim ir kurie dalinatės. Ir tada man kilo dar klausimas, tai ką tu dar tokio darai? Ar tu kažkaip specialiai, pavyzdžiui, ar tau pats visas gyvenimas yra tiesiog buvimas ir mėgavimas to? Ar tu specialiai darai, nu, pavyzdžiui, sportininkas, kad jis jaustųsi gerai, jis turi sportuoti? Taip? Kaip tu sakyva, rūpinti savo kūną ir taip toliau. Tai ar tu kažkokius turi ritualus savo, rytinius ritualus, dienos ritualus, gal visos dienos praktikas kažkokias, ką tu darai? Jo, aš stengiaus kuo labiau pajausti tą buvimą, buvimą čia, nes aš tikrai kartais išsimušu iš to. Ir kaip sakau, nereikia pastangų, kartais iš ties galbūt reikia pasistengti, kad vėl, o, žiūrėk, čia žalia, čia ruda, faina, saulė šviečia, paukščiai čiulba, nes užsimiršti kartais. Tai. Per tą bėgimą, iš esmės. Mano gyvenime aš pastebėjau, kad per bėgimą, per didelį tempą tas užsimiršimas ateina. Tai matau, kad ir daugumas kitų žmonių gyvenimuose yra tiesiog nebuvimas šitoje akimirkoje labai didelis. Ir ką aš darau, praktikos, kažkokių super spec dalykų aš čia nepasakysiu, gal šiek tiek meditacijos, pabuvimo ramybei, bet meditacija gali būti ir sėdėjimas čia, meditacija tai. Gali būti atsimergus, ne? Tai nesvarbu, galim būti vieną akim atmerkti. Ar abiem. Nesvarbu, tai žiūrėti medį gali ir medituoti tą medį, tai viskas okay. Tai yra visokių, esu pabandęs daug įvairių tų praktikų, visų įdomių dalykų, kurie čia vadina išsilaisvinimu, dvasingumu ar kažkokiais dalykais, kažkas nukrypsta į vieną kryptį, kažkas į kitą, kažkas į augalų vartojimus, kažkokius, tai aš nei skatinu, nei sakau, kad tai blogai. Kiekvienam savo kelias ir kiekvienas atsirinka. Tiesiog reikia būti pasiruošus tiem dalykam turbūt ir tai ateis. Aš manau, kad tam, kam mes esam pasiruošę dabar, tas pas mus ir ateina. Tiesiog, aš norėjau klausinėti, kaip tu tai atrodo gerintus, kaip pasiruošęs, ja, tai kai turi problemą gal kažkokią, arba tiksla keltis kažkur taip, ir ateina, geriau. Tave... Pasiūlymas, žinutė, pasakymas, žmogus. Labai paprasta. Ja, ir kai mes kažkai bandom forsuoti kažkokius dalykus gyvenime, norim kažką greičiau padaryti, mes bandom peršokti per save, perlipti, per tai, kas mums duota, ar per tai, ką mes čia turim nuveikti. Ir tada galim arba susižaloti smarkiai, turime į sveikatą, galim susigadinti, ar tai. Psichiką, ar dar kažką. Santykius su šeima, su draugais ir panašiai. Nes čia aš labai, pavyzdžiui, tapau dvasingas dabar. Suprantu, kad viskas tik į mane, reikia man mano tikslas nušvisti ir ten taip toliau. Ja. Ir tada palieku viską, darbą, šeimą ir taip toliau. Ant sofas atsėdęs, levituoju, pakilęs jo, pusę metro maždaug. Čia labai, labai, labai svarbu čia, žinai, jo, ne? Ja, labai svarbu palaikyti tą tokį bendrą ryšį su viskuo. Neatsiskirt gal nuo visų, nors mes kaip ir gimėm vieni, išeisim vieni iš čia. Bet kita vertus gyvenam toj socialioj aplinkoj vis dar, jeigu neišvykstam kažkur į kalnus, ten į uolą, į lindę negyvenam metus, tai mes esam čia šitoj visuomeniai. Taip. Ir kol nepabėgam nuo čia, mes ir turim gyventi tarp jų. Mhm. Tu sakai daug keliauji, tai klausimas, ką tu pamatėjai ir suvokiai savo
per keliones. Kaip, ką tai duoda? Ką tai duoda tiesiog? Praplečia pasaulėžiūrą labai stipriai ir man davė tai, kad aš supratau, kaip čia viskas yra gerai pas mus Lietuvoje. Yra čia tų bagų tokių mažų, bet nu čia taip gerai viskas. Mes turim super maistą, orą, turim super gamtą, 4 sezonus, labai aiškius. Varnas. Varnas turim. Kurios gali lėti čia atsitupti. Taip. Daug žmonių irgi turim, kurie nu, mano, kad yra nelaimingi, bet jeigu taip giliau pažiūrėti, arba jeigu, iš tikrųjų, jeigu vidurinė klasė, arba ta, sakykime, prašiau gyvenantį žmonių klasę, turėtų galimybę pakeliauti po 20 šalių, 5 labai turtingas, 5 labai skurdžias ir panašiai, jie suprastų, kaip jie gerai gyvena. Tai va čia vėlgi tą, kurį per pokalbį, prieš taip, prieš 10 minučių, kurį kalbėjom, dalyką, kad kartais reikia pamatyti, kaip yra blogai, kad suprastum, kokioj tu esi visgi toj padėty. Nes kad čia vis dėlto wow yra. Tai. Jo, čia wow, čia nerealiai yra viskas. Viskas labai gerai yra. Tai įsivaizduojate, myliai, mes gyvenam tobuloje šalyje. Iš ties, čia labai gerai viskas. Nu, o tai, pavyzdžiui, ką tu, va, aš sako, Tomo linkėjimai, kad tu su žmona fotografavo mūsų vestuvės, esam labai patenkinti su darbo rezultatų. Linkėjimai jums. Jo. Tai, o ką tu, va, kas tai, pavyzdžiui, šokiravo? Keliavim. Jo. Gerai ir blogai prasme. Maistas labai šokiravo. Koks blogas maistas pasaulyje. Turim tai? Prancūzija, bagetės, bulkos, batonai, kažkokie ten, nu, ten yra ir gerų, aišku, dalykų, bet labai daug tokių. Italija, vėl tas pats, visą Europą, Vokietija, ką valgo. Dešrelės pagrindinė. Dešrelės, kepti burgeriai, dar kažkas. Netgi nuvykstam į tokią šalį kaip Šiaurės Afrika, koks Marokas, Egiptas arba Šri Lanka, Azijoje. Vien bulko, batonas, aliejai, kažkokiam kepti miltiniai produktai su mėsa, ten kažkokie labai riebus dalykai, nors jie turi super gamtą, super citrusinių vaisių, pilna mangai, auga nuo medžio, krenta mangai, beždžionės papurto medį ir nukrenta ant galvos, prakastas beždžionės. Taip, taip. Ir jie jų nevalgo. Wow. Aš nežinau, kaip taip sudėlioja kažkas iš aukščiau, ar kaip nuleidžia va tokią sistemą, kad va, žmonės pirktų tą tokį maistą ir būtų nesveiki, sergantis ir panašiai. Mm-hmm. Bet yra taip, kad nu iš ties, mes čia turim pakankamai geras sąlygas. Na, aš išskiriu žiemą, neturim gal tos šviežios daržovės ir vaisius, bet įmanoma jau yra šiais laikais, iš esmės yra, galima parsivežti, galima kažkur užsiauginti. Tai tas labai šokiravo iš tikrųjų. Blogas maistas, gerai. Kas dar? Šokiravo, nu ne tai, kad šokiravo, bet aš bet nustebino. Mašiau, nustebino gal aš seniau mašiau, gal yra kažkokia šalis, kur yra gyvent geriau. Gal Norvegija, Islandija, pavyzdžiui, arba Šveicarija, taigi svajonių šalis, ten super atlyginimai, ten, wow, socialinė sistema super. Taip. Ir ne. Nu, kodėl? Nu, nėra ten taip super, kaip mes galvojam iš čia. Kai ten pabūni ilgiau, savaitę, 2 ar mėnesį, suvoki, kad ten viskas lygiai taip pat. Jeigu tu gauni 3 kartus daugiau pinigų, tai tu ir išleidi 3 kartus daugiau, nes ten viskas gerokai brangiau. Galbūt kažkas pigiau, bet sveikatos apsauga kažkokia neveiksni. Vaikų socialinė apsauga arba va, motinystės atostogas pas mus vienas ilgiausių pasaulyje Lietuvoje. Ten... Wow! Wow! Tai čia reikia politikus nešiuoti ant rankų realiai, jo, nu, tai vietoj. Vėlgi, tai pažiūrėjusi kita šalis, ten moteris, kurios turi vaikutį mažą, jas po 3 mėnesių turėti darbą, tai kur tą vaiką palikti iš esmės. Nu, labai daug tokių niansų, kurios visus bendrai sudėjus kartu, visą socialinę, politinę, ekonominę, ir kitus aspektus, čia yra gerai, žinokit. Tai vat pakeliavus man atsivėrė tai, kad kitur dar aš kol kas netradau, kur yra geriau. Geras. Tikrai neradau, mes pakeliavom gal 45 šalis per 4 metus paskutinius. Taip. Neradau dar, kad būtų geriau. Gal kai kur kalnai gražesni, pas mūsų jų nėra, gal kažkur... Nu stebina, jie stebina. Jie stebina, faina, pamatyti, bet... Taip. Tai vandenynas. Ja, vandenynas, faina, va banglintės, pasurfinti per bangas, labai fainas dalykas. Bet tai Klaipėdai galima padaryti. Taip. Aišku, su termo kostiumu, bet galima. O klausyk, tu kandai tą mangą? Nu, tą aš prakandau, paskui beždžionėlį daviau. Bet skanus? Nu, labai geras. Valgomas? Labai geras. Nu, labai geras. Ir nevalgo. Tai, o tu sakėjai, kad reikia, pradžioj, kad reikia rūpinti savimi, savo kūnu, va, jeigu norim, mes turėtų laimę, tai ką tu sau atradai su... Sija, kas yra susiekata. Tu mini labai kažkaip prieš miltas esi, kad tai nenaudinga, mėsa, sakai, tai ar tu kažką suvokiai savo dėl šitų visų produktų? Geras klausimas, nu, dėkui. Tai aš visą gyvenimą valgiau labai prastą maistą. Iš esmės,
nu, vaikystėje gal buvo geresnis tas maistas, nes tėvai ten vis tiek davė naminį pakankamai maistą, netgi ta mėsa, kurią valgydavom, arba miltai, jie visi būdavo visiškai ekologiški, ten močiučių, rūgių, pjautų, niekada negavę pesticidų ar chemikalų. Tai buvo viskas ok, dabar tas maistas šiek tiek, sakykime, nukrypęs nuo visų normų, žemė neturi netgi mineralų normalių, kad užaugintą daržovę, tai netgi savo darže užauginus daržovę, jinai neturi pakankamai daug tų mineralų, kurių jums reikia. Nu, bet čia neįsiplečiant plačiai, ką aš atradau, tai iš esmės, tam, kad būtum sveikesnis, laimingesnis, reikia trijų tokių paprastų dalykų gal netgi. Sveikiau šiek tiek maitintis, sveikiau, turiu omeny, sveikiau negu dabar maitinuos. Reiškia, jeigu aš valgau, nu, aš nevalgau tiek, aš apskritai vegetaras labiau, šiek tiek valgau mėsos, bet labai mažai paskutiniu metu. Ir dar nepavalės viskas. Jo, viskas gerai. Aš pasitepu su burokėliu. Kad rodau kaip gyvas. Kaip gyvas atrodo. Tai pirmas dalykas, jeigu tu valgai 7 kartus į savaitę mėsą, kas yra normalu čia pas mus? Netgi 7 kartus būna po 2 kartus valgo. Po 2 kartus. Tai galbūt pradžiai nereiktų kristi kraštutinumus, kaip daug magurų ar mokytojai moko. Iš kart mes. Taip ir veganais. Taigi numirs žmogus, arba lašelinės ten lašins po pusmečio, arba dar greičiau. Tai galbūt vietoj 7 kartų į savaitę reiktų 5 pradėti valgyti. Jau čia žiauri didelis pasiekimas, taip. Labai didelis. Paskui, kai tu jauties gerai, jeigu jauties gerai ir matai, kad tau geriau nei prieš tai, tu valgyk 3. Ir tada automatiškai reikia dauginti ne picų. Neturiu nieko saldumynų. Ja, ne picų, ne snikersų kokių, o daugiau natūralaus, organinio maisto. Riešutų, daržovių, vaisių, kažko nekepto, nevirto, sakykim, žalio maisto. Taip. Ir reikia stebėti save, gal kažkam netinka pienas, kažkam netinka mėsa, kažkam tas riešutas netinka, tai reikia stebėti. Tai pirmas aspektas dėl savo bendros būsenos. Pasirūpinti šiek tiek geresnę mitybą. Antras, šiek tiek daugiau pajudėti nejudam, nes iš esmės esam sustingę. Galima pasivaikščioti 10 km 5. Galima pavažiuoti su riedlente, ką dabar nes neatradau labai įdomus dalykas. Man jau virš toks aukštas atrodo ir riedlente. Taip, aš pradėjau su riedlente važiuoti. Taip. Ir šiaip labai fainai. Vai, plaukus kažkas įsivėlė. Čia daug yra tokių krentų, jo. Tik jos ne tą varną. Ne. Galima važiuoti dviračiu, galima šiaip eiti sporto salę, galima rasti savo mėgiamą sportą, galima jogą daryti namie kažkokius pratimus, galima daryti kineziterapinius tempimus atsikėlus ryte, galima išsiražyti gerai lovą. Nu, iš esmės, judėti. Kuo daugiau, tuo geriau. Iš esmės, neapkraunant labai super kažko, nes labai profesionalus sportas yra jau vėl šiek tiek žalingas. Taip. Nu ir trečias dalykas, čia po mitybos ir po judėjimo, nekrušti savo smegenų. Baleist stresą visą, ne? Baleist maksimaliai, kiek įmanoma. Yra tas stresiukas iš vienur, iš kitur atsiranda, bet mes nenusipelnėm gyventi stresę. Mes visi esam, kaip čia kiti savo dievo vaikai ar kažkas. Tai kam tas stresas mums? Tai yra stresas, prasikvepuojam. Ir nevėra streso. Žiūrim, kaip gražu viskas ir einam toliau. Žiūrim, kaip tą stresą galim... Ieškom technikų savo. Ieškom technikų, kaip galima jį apeiti, išgyventi. Nepriimt tiek daug to, neįsiskirinėti savo kortizolio, adrenalino. Kam to reikia man tiek daug, nes tai irgi žalinga iš esmės. Tai vien tos 3 dalykus pagerinus šiek tiek, taip. Wow, gali pasikeisti, aš manau, labai daug kas. Tai čia toks pirminis, paprastas dalykas, aš čia nekalbu, kad čia šiek tiek mes pasieksim mityba, kažką. Šiek tiek judesys ir stebėjimas savo viso gyvenimo tos antistreso ieškoti. Apšaukia darbdavys ar kažkas, nu apšaukia, nu ką. Nu. Nu, vaisius čia dalykas apšaukia. Taip. Kas? Taigi, jis irgi buvo kažkada apšauktas. Jis irgi kažkada gavo kažkokias tai negatyvias patirtis, kurios dabar lemia tai, kad jisai elgiasi su kitais žmonėm neadekvačiai, ne pagal situaciją, ne pagal tai, kaip reikalauja tą situaciją. Dėl to ir jis su mumis taip elgiasi. Tada, ar tikrai mes privalom taip elgti su kitais? Aš manau, kad gali mes pasvarsyti apie tai, ar mes norim taip. Su kitais taip elgtis. O klausimas tau, ką tu atradai pakeitę savo mitybą? Nes kažkas turbūt buvo tau natūraliai nukrito, pavyzdžiui, daugiau miltinių, natūraliai nukrito mėsa. Pradžiai tik 14 kg nukrito. Aha, rimtai? Jo, bet per 1,5 metų, tai labai stabiliai, gražiai. Tai gerai, nereikėjo iškart drabužių mes visų. Drabužių, jo, reikėjo apsimažinti, bet aš jau daug neturėjau niekada ir dabar neturiu, man kažkaip labai tai gerai, kilogramai, pirmas dalykas kilogramai nukrito, ne? Jo, kilogramai, nukrito su kilogramais turbūt ir tai, kad, aš nesėgau, kad tie kilogramai kristų, bet kai jie nukrito, tiesiog tapau lengvesnis, neapsikrovęs. Bet čia miltai ir mėsa. Mažiau miltų, mažiau mėsos, žymiai mažiau saldumynų, nes aš dieną suvalgydau mažiausiai 2 plytelės šokolado. Pasimdau juodą šokoladą visą ir taip suvalgydau prie arbatos. Wow. 2 šaukšteliai cukrus, arbatą ar vienas. Nu, tai buvo toks kaip aš? Didelis? Aš nežinau, ar čia tu didelis. Visi mes esam tokie, kokie turim būti. Bet aukštesnis buvau, jau.
Ne dabar užaugau. Tai va, tai tiesiog jaučiuos geriau. Kas yra geriau? Atsikeli ryte, nesutinės visas, akis ten neužgriuvusios. Nu šiandien, sorry, aš vakar juodo archidė dar dainavau, kas tu esi ten 12 nakties. Tai fainai buvo. Geras jos tai. Tai tiesiog lengviau jaučiuos, lengvumas atsiranda. Gali mėgoti 6-7 valandas ar 5. 5 gal biškai mažai, bet šiaip užtenka ir tiek. Seniau reikdavo 10 ir atsikeli sutinės. Aha. Reikdavo daug maisto. Pavyzdžiui, labai įdomi amplitudė mūsų nuotaikų yra dėl serotonino išsiskirimo. Ir serotonino išsiskirimą labai įtakoja cukraus lygis kraujai. Ir kai mes suvalgom kažkokio angliavandenio, ypač tų cukrų pavadinkime. Nu, kai tu šokoladą paimam. Šokoladą paimam ir suvalgom, tai mes pavaikštom pusę valandos, labai tokioje euforijoje, linksmi, faina, viskas liuks. Ir paskui nežinom dėl ko, bet kažkaip lyg liūdniau pasidaro. Mes norim trūksta, vėl kažko valgyti. Vėl šokolado. Ir mes vėl šaunam šokolado, nes mūsų jau pasąmonė sako, kad, nu, blemba, šokoladas bus gerai. Bus kažkaip nuotaika, visada pagerėjo po šokolado arba kavos, o biškai čia atsibūsiu. Ir tada gaunasi, iš esmės, kaip žmonės priauga daug svorio dėl to, nes lietai angliavandenį valgant, jį labai greit suvirškina, mes labai trumpai amplitudė mūsų laimės nuotaikos pakyla ir jinai labai staigiai ir krinta, nes cukraus kraujas labai stipriai krinta, nes jis įskirinėja ten, nu, nesvarbu čia. Taip. Su tuo auga svoris. Nuotaikos svyravimai labai dideli, depresijos įvairios ir panašiai. Ir labai sunku atsisakyti, dėl to yra saldumynų, nes tai vienas iš stipresnių narkotikų, sakykime, galima prie to priskirti. Tai kai, aš nesakau, kad reikia mėsti visiškai, bet taip. Galima pamažinti šiek tiek tol, kol jausimės, kad man to visai nebereikia. Gali stovėti ant stalo pilną saldainį ir aš jų galiu neimti. Galima suvalgyti, čia nieks nesitiks. Pasirinkimas. Pasirinkimas. Tu renkiesi tu, o ne kažkas kitas už tave renkas. O tu nejauti įtampos, kad, pavyzdžiui, nevalgai ten daug tų saldumynų, mėsos, ten atvalgai kartais mėsos, nebe... Kartais dar valgo. Taip, tai dar kas valgo. Tai vat, visiems, kurie valgo mėsą, žinokit, atsipūskit, dar kartais valgo. Bet esmė yra tame, kad, nu, ar nejauti tu įtampos tame? Įtampos kame. Kad nu, vat, kad, pavyzdžiui, jo, nes tu žinai labiau, kad tau naudingiau bus, jeigu nevalgysi, ir tuo pačiu, vat, turi save kažkaip stabdyti. Ne, aš tavęs nestabdau, jeigu aš labai norėčiau dabar kebabą su tam suvalgyti, aš norėčiau susirašyti suvalgyčiau, bet aš visiškai neturiu noro. Aš daug mėliau dabar obolį suvalgysiu ar bananą, nu, man kažkaip skaniau. Nežinau. Taip. Paliko skaniau. Seniau skaniau buvo mėsa ar dar kažkas. Nes vėlgi, kažkur čia skaičiau ar, nežinau, mačiau video. Sako, jeigu jūs labai mėgstat vištieną ar kokią kitą mėsą, jūs pabandykite tą vištieną savaitę laiko kasdien valgyti virtą vištieną be jokių prieskonių. Taip. Ir jūs suprasit, kokia jinai išlykšti. Tai tada klausimas, ar jums skani vištiena ar prieskonė esantis vištienai. Taip. Tai pamėginam, sužinom, kad ne vištiena mums patinka, o prieskoniai. Tai tada, kol nėra valgai to bendro mikso, tai bet žiūrėkit, ir prieskoniai, druskas vadinkim ir visa kita, ir pati vištiena nėra baisiai sveika, ne, sakykim. Nu, gali nebūti pats sveikiausias maistas, galbūt kažkam sveika. Tai galima pamėginti paprastą eksperimentą ir pažiūrėsit, kas jums patinka, druska esanti vištoj ar višta. Ir jeigu jūs tikrai po savaitę suprasit, kad druska jums skanu, tai kokio velnius tą vištą valgam. Tai vėl negalima vėl labai smarkiai to mes, nes čia galima sąnarį susivaryti ir visą kitą. Kaip žiūri tos žmonės, kurie, nu, at, nu, nes tu, pavyzdžiui, žinai tam tikrus dalykus, kad at, reikėtų kažkaip gyventi, kažkaip daryti, pavyzdžiui, va, daugiau vandens išgerti taip toliau. Nežinau. Ar tu kažkaip vertini tos žmonės ar ne? Nu, kad čia, pavyzdžiui, laimingas, nelaimingas, čia toks ir toks. Stengiuos paskutiniu metu atsakyti visų vertinimų. Absoliučiai nieko nevertinti, nes labai sunku kažką vertinti. Jeigu aš matau, kad gatvėje eina žmogus ir kažką padaro blogo, mūsų aki, mūsų suvokimai. Tada jau gali vertinti. Negaliu vertinti, ne? Nes kas aš toks, kad vertinčiau, nes aš nežinau prieš istorijas to jo veiksmo. Mm-hmm. Jeigu jis tas žmogus kažkokį padarė, sakau, mūsų akim atrodantį blogą veiksmą, galbūt mūsų akim tai blogas veiksmas, o kaip mes nežinom, kaip tas žmogus augo, kokia aplinkoje jis buvo, dėl ko jis tai padarė. Kai mes einam gatvė ir įmetam 50 centų benamiui, ar mes gerą darbą padarom, ar blogą? Nu, realiai, kaip? Čia galima labai... Čia galima pridiskutuoti. Paimkim dabar vertinimą, gal tas benamis... Parašyk, ar geras darbas yra duoti benamiui eurą, arba ar ne, 50 centų, ar blogas? Galbūt už tą eurą jisai nusipirks kažkokio tai išgert gėrimo, ir tai kaip ir blogą padarimą, ne? Nes jis toliau, mes skatinam jį nedirbti, sėdėti ir eit toliau. O galbūt jis iš tikro parsineš namo ir savo vaiką alkstantį pamaitins. Tai labai sunku vertinti, nežinant visos situacijos. O visą situaciją žino tik nu, labai nedaug kas. Tai aš stengiuos atsisakyti visų vertinimų. Nuomonių visų. Kokia tavo nuomonė apie va, šitą parką? Nu, va, tas ir kvailas, žinai, kad man, pavyzdžiui, gražu. Vat, man, žinai, ir žinau, nu, tai buvo gražu. Man netgi va, tas menis gražus, kuris yra, va, aš gal, nežinau, net parodys visiems. Tipo, man netgi yra gražu,
Dėl nes jis, ačiū, sulūžo tas. Sulūžęs telefonas. Jo, jo, va. Tas, jo, tai... tas medis, kuris toks nudžiuvęs. Ir man atrodo, kad jis yra... Tobulas esi. Jo, jo, visiškai, va, matot, gražu. Ir jis įsivaizduokit, dabar ateina žmogus ir jisai pradeda ginčytis, kaip čia yra blogai viskas. Nu, tipo, mes čia dabar eisim ir mūsų batai apdulkės, nes čia labai žvyras negeras, ne, čia soliukai važiuokit, nedažyti, čia blogai tvarkosi mes, tai. Krūmai kodėl nenupjauti, čia kažkai per parkas iš vis. Tai ir mes ką gaišim laiką ginčydamėsi su juo dėl nuomonių, kam svarbi ta mano ar tavo ar dar kažkino nuomonė. Tai pasakai, kas yra gyvenime svarbu tada iš vis tavo? Gyventi, kas yra svarbu? Svarbu yra gyventi, pradėti gyventi iš esmės. Daug žmonių nepradeda net gyventi. O ką, ką reiškia nepradeda gyventi? Nu, žmonės bijo mirti, bet jie iš tikrųjų net gyventi dar nėra pradėję. Iš ko sprendi? Nu, negyvena žmonės, eina, nemato nieko. Mato savo telefoną įkritę. Aš irgi taip gyvenu dalį laiko. Aš tai. Nesu kažkoks išskirtinis. Aš irgi užmiegu labai dažnai. Ta prasme, užsnūstu, sapne gyvenu. Tai tas gyvenimas, kai sakydavo, iliuzijų, majų, sapne, tai yra tai tas, kas... Vat man buvo labai sudėtingas tas atsakymas, aš negaliu pasakyti, kad aš pats atradęs tą, žinai. Mhm. Vat sako, daugelis miršta net nepradėdami gyventi. Yra ta frazė tokia. Daugelis miršta net nepradėję gyventi. Apie ką tai, vat, kokia yra ženklai, kad tu sapnuoji ir negyveni? Kokie, va, kaip, kaip tu manai? Vat, žiūrėk, žiūrėk, jis sako, būtų top, žiūrėk, čia super būtų straipsnis, žinai. Top 5, top 5 principai, dalykai, kad, ne, kad, jo, kad nepradėjęs gyventi, numirsi, žinai. Dar, ar numiriau, dar nepradėjęs gyventi. Žiūrėk, jeigu jis atsikėlė tritę ir jūs jau sakot, ir, ir vėl atsikėliau, ir vėl, vėl praustis, vėl, nesiprausiu dabar, va vieną akį išsiplausiu ir vieną pažastį. Šiandien dantų nevalysiu. Skalausiu vieną pažastį ir vis tiek nieks neužuodė, ten visi smirda pas mane darbę, vis tiek. Ir tu ateini į darbą ir kenkinės, blamba, nebedirbsiu, čia jeigu turėčiau pinigų, iš kart išeičiau. Nu tai ar čia gyvenimas, ar čia vergija? Nu vėl, čia toks nuomonė gal savo bandau. Bet esmė, kaip jaustis. Jo, kaip jaustis, tai jeigu va taip jaučiatės, tai turbūt, kad jau negyvenu. Bet jeigu atsikelia, tai einat į labai sunku darbą, ne? Ir sakot, kad nu eisiu, padirbėsiu, man patinka padirbėti, aš rasiu ką nors įdomus, vat, užsidėsiu savo šiandien tikslą, susirasti neįdomiam darbe kažką įdomaus. Kažkam nusišypsuosiu, kažkokį žmogų, anekdotą, žaisiu žaidimą, gyvenimo žaidimą ir žaidi. Tu galima sužaisti viską taigi. Tai vienas, sakai, yra sapno ta dalis, to negyvenimo, tai kad... Leidžiu savo gyventi sunkiai, pavadinkim, taip? Galima gyventi. Turi minį, kad, bet nu, čia yra tas pasirinkimas irgi savotiškai. Aš gyvenu sunkiai ir kančioj, aš kaltinu. Jeigu daug kam patinka kankintis, pavyzdžiui, žmonėm patinka kankintis. Taip. Nu, tai tegul kankinasi, tai jeigu jiems patinka, negi dabar atimsim iš jų džiaugsmą pasikankinti. Tau patiktų, kad iš tavęs atimtų džiaugsmą džiaugtis. Ne. Kaip mes galim atimti žmonių džiaugsmą kankintis? Nes kiti iš ties kankinasi ir jie pasamoningai mėgaujasi tą kančią. Mhm. Atsiprašau. Čia žiedadulkės turbūt visas. Mūsų tūkstantis istorijų, va taip yra. Jo. Jeigu turit mylėjai kažkokių klausimų, pastebėjimų, tai tiesiog pakomentuokit, kažką dar dėsim. Taip pat priminau, kad mes su Tomu, taip pat, sakau, gal gali kokį dovaną padovanoti, sako, Saparis LT tavo, taip? Jo, Saparis LT. Saparis LT, jo. Tai tiesiog, jeigu norėsite gauti jo fotosesiją, dovanų, tai prašykite idėją čia, kokią norėtumėte įgyvendinti, tai sakė, net nebūtinai Lietuvoje, gal net užsienį, tai sugebės padaryti ir tiesiog sustarsite. Ja, ir nebūtinai nuogiems. Ne, ne, ne. Ja, ja. Ja, bet šiaip, nu, jeigu nusinuogi, nusimysi savo kaukės. Jeigu nusims kaukės. Kaukės, tada gerai. Labai gerai kaukės. Kaukės Kokias kaukės tau teko nusimti? Oi, labai daug. Pavyzdžiui. Ir kaukės nusimti ir užsidėti jas tenka. Ir užsidėti? Tai būtinai. Nes daug kas, ir psichologijai kalba, nusimtas kaukės, ten taip toliau. Čia daug kas taip kalba, žinai, netgi va, Leo Pabedonosovas pradėjo kaukų tą žaidimą, tą visą savo tą seminarą labai ten tokį, aš nedariau. Aš būtinai sudalyvausiu, aš noriu iš interviu paimti, žinai. Tai apie tas kaukės, nusimtas kaukės, kas tai yra, ką tau teko nusimti? Arba prisidėti, sakai, negi specialiai. Kartais mes bandom būti kietesni, negu esam, pasirodyti geresni nei kiti. Apkalbėdami kitus, mes, kai kalbam apie kažką blogai, sakom, va, jis taip elgiasi, jis taip elgiasi. Pažeminam. Mes iš tikrųjų, jo, gal jį žeminam, bet to pačiu mes bandom save kelti, parodyti, kad mes kažkokie didesni. Tai va čia viena iš tų kaukių. Kartais norim užsidėti kaukę, meluojam kažkam, iš tikrųjų savo meluojam, niekam kitam čia mes nepameluosim, čia nieko kito mes neapgausim. Mes save apgaudinėjom.
Tai čia yra didžiausia kaukė prieš save iš tikrųjų, nes jeigu tu ateisi su ta, nu, vadinkim, kaukė, pseudo kaukė, ar kaip pasakyti, tą subtiliąją kaukę prieš veidrodį, tai kas ta kaukė matys? Pats matysi tą kaukę. Tai. Patys matom, kad kažką apgavom. O ką apgavom? Nu, žiūrėk, atsiminimat, pavyzdžiui, sako, o fake it until you make it. Imituok maždaug, kol tu tapstų realybę, žinai, taip sakydavo, ypač NLP specialistai sako, kad imituok, vat, pavyzdžiui, jau būk dabar, vat, pavyzdžiui, esi šiaip viduje trapus, visiškai nepasirinkęs. O būk stiprus. O būk stiprus. Tai čia vėlgi, koks klausimas, koks tikslas to darimo, tai jeigu tau reikia nueiti į banką ir paprašyti kažkokios paslaugos, o iki tiek esi nedrasus, aš pažįstu tokių nedrasių žmonių, kurie bijo nueiti, va dabar gatvėje čia pasiklystų ir bijotų nueiti paklausti. Atsiprašau, gal galėtumėt pasakyti, kur čia yra katedros aikštė, kurią pusę bijo tokio dalyko. Taip. Tai tada šitas labai gali padėti. Čia yra labai stiprus. Bandyti įsivaizduoti, einu ir darau. Aš esu, iš tikrųjų, reiktų gal įsivaizduoti, kad jau padariau, jau man pasisekė labai fainai, bet dabar vat nueisiu ir padarysiu taip, kad matytųsi, kad tau pavyko, tau sėkmė. Tai tada tas padeda. O kada nepadeda? O nepadeda, kai mes apgaudinėjom kažką. Kai mums reikia pasiklausti adreso, viskas ok, bet kai mums reikia kažką išdurti, apgauti, siekiant savo naudos, ar pakeliant savo ego, ar kažką, tada gali labai nepadėti, nes kažkada tai subirs. Nes vėl tai iliuzija, kad mes esam stipresni negu esam, tai yra iliuzija. Ta. Kai mes bandom suvaidinti, vardant kažko. Aišku, kartais yra gynybiniai mechanizmai, reikia apsiginti nuo žmonių, kurie yra agresyvūs. Nu, agresyvūs nebūtinai fiziškai, galbūt psichiškai smurtauti. Taip. Kiek žmonių bando smurtauti? Patys yra sužeisti labai smarkiai psichiškai ar psichologiškai. Ir jie bando smurtauti prieš kitus žmonės, bandydami kažką daryti jiem įtaką, spaudimą, jaunimui, pavyzdžiui, kodėl tu čia vat, nevartoji to, nedarai to, negeri alkoholio, kodėl neini patūsinti gerą klubą. Iš esmės tai yra psichinis smurtas. Tai tada tu gali užsidėti kaukę, kad tu esi dar stipresnis už jį ir tu puikiai žinai, kur čia man reikia eiti ir jam gali pasiūlyti, kur eiti. Tai ta kaukė vėl gali padėti, čia gynybinė kaukė galim sakyti. Taip. Čia šarvai maždaug riterių. Kokią kaukę nusiėmė į savo labiausiai? Vieną iš. Sako, mes daug jų turim. Jo, daug turim. Sunku dabar įvardinti. Sunku turbūt, ne, va, tas atrodo, kažkas nukrenta. Jie nukrenta iš esmės daug tų tokių. Ir nukrenta iš to pačiu ir šarvai visi, kad tu patampi atviresnis viskam. Aišku, ir pažeidžiamesnis gali tapti. Čia vėlgi reiktų apsaugos mechanizmų kažkokių. Mm-hmm. Turiu tokį gerą klausimą, bet nebūtinai gerą, čia vėlgi pridėjau vertinimą. Vakar buvau vieno šventėje, vedžiau renginuką, blaivų, yes. Ir tiesiog sako, nu mes jau sustabarėję. Sako, mes jau esam vyresnį amžiaus žmonės, mes jau esam sustabarėję. Ir vat, nei kur einam, nei ką čia darom, žinai, nei labai tik domėmės, nu tiesiog gyvenam va, taip kažkaip. Bet jie patys taip įvardina. Mm. Ir va čia va, yra klausimas, vienas moteris sako, ką daryti va, 57 metų moteriai, kaip va, keisti tą gyvenimą. O tai pasakas atsiversti vaikiškas ir paskaityti Mikę Pūkuotuką. Ta pradžia. Nu, atsiversti Mikę Pūkuotuką ir paskaityti va. Suvaikėt visiškai, pasimt kamuolį ir spardyt po kambarį. Nu, ar čia taip sudėtinga? Ar čia nereikia niekur eiti. Mes gėdėjomės pabūti vaikais. Mes gėdėjomės elgtis kaip vaikai, iššokti vandenį į upę vasarą ir taškyti su to vandeniu. Ar čia taip gėdinga? Aišku, jeigu aš tai padarysiu Vilniaus centre, Neries upelį arba čia Vilnelė. Mes šimaudim, mes šimaudim. Nu ne, bet jeigu tave filmuos kažkokie žmonės, bet, ne, ir tu taškysi, tave nu, gali išvežti kažkur. Ne, tikras, ta prasme, reiktų jau bendrą saiką, ne? Taip. Bet bendrai, nu, tai tegul paskaito kažką, pažiūri, o tai ką aš veikdavau tada, kai aš jaučiaus laiminga arba laimingas. Ką aš veikiau tada, kai atsimenu tos laikus, kai buvau dar vaikas, kai buvau paauglys ar kai buvo jaunystė ta vadinama. Tai ir pabandyti pakartoti tuos dalykus, kuriuos galim pakartoti. Aišku, jeigu močiutės ten yra su kelio protezu arba dubens ten pakeistas sanarys, tai aišku, jinai nešokinės ant batuto ir taip. Ten nedarys kažkokių per tramplynų su dviračiu šokinėjimu. Bet galima suvaikėti tiesiog kažką vaikiško padaryti, paprastą dalyko. O jeigu taip žiūrėtų apie laimę, apie vat, savirealizaciją, ką tada tai, žmogui daryti? Kai žmogus padarys vat, tos elementarius primityvius dalykus, tada atsiras ir savirealizacija. Kada pradės labiau džiaugtis, tai? Tada žmogus sėdės ir sakys, einu dar kaiminkai pasiūlysiu, gal irgi su manimi iš čia pablūdys. Gal kokį tinklinį marketingą pradės eiti, prekiaudžinai.
Ambėjai, tai tai buvo nieko skirtumo, okay. Žinai. Nu, patikima kompanija, labai daug metų dirba. Labai daug metų. Aš pats valiausi pastą, viskas gerai. Sorry, ambėjai, mums nesumokėjau iš tai. Produktai gerai. Blin, ambėjai atsiuskit porą produktų už tai dabar. Jeigu norit, kad transliuotumės. Jo, ištrinsim. Jo, tai žinai, tai tiesiog sakai, va, tai atsiranda tas. Atsidaryt, aš nežinau, ir atsiranda visiems skirtingai, bet reikia atsidaryt ir leisti savo būti to, ko nori būti. Nu, su sveika nuovoka, aišku. Mm-hmm. Aš irgi galbūt kartais norėčiau kažką padaryti, kas ne visai visuomenį būtų priimtina. Nu, kažkokia nesama. Bet tu žiūrėk, va, aš pasiūrėjau, tu kalbi, vis tas su sveika nuomonė, su limitais, ar tau teko kažkurie tai nukentėti, ar tiesiog kažką... Man neteko, bet aš matau daug žmonių, kurie patiria tuos, sakyk, vadinkim, jie vadina tai išsilaisvinimu, va dabar tai ištrūkau, darysiu, ką noriu. Ir pradeda daryti tokias nesąmonės, kad jie šitoje visuomenėje yra nu, visiškai išprotėję, atrodo, iš šono atrodo išprotėję. Kai tu su juo pabendrauji, suvoki, kad jis nebesigaudo situacijai. Jis kas paaiškiai? Bėgti, va čia gali jis nusirengti ir bėgti nuogas per parką. Nu čia yra toks kažkoks ne visai išsilaisvinimas. Nu iš vienos pusės išsilaisvina žmogus iš rūbų. Bet reiktų tą išlaikyti sveiką protą tiesiog. Ir nu, žiūrėti, ar tai tikrai visuomeniai gerai. Mhm. Aš čia išsilaisvinu maždaug, o visi dabar žiūrėkit, kaip aš darau cirkus. Tai gal ne visada to reikia. Dėkoju. Nu ir aš galvoju, gal dėkim keletą žodžių apie apskritai fotografiją, apie tai, kas tai yra. Aš mačiau, va, pavyzdžiui, tavo vieną dabar. Gali nueiti saparis.lt, ten rasite visokiausių nuotraukų. Pasižiūrėkite, va, dabar man parodė savo vieną iš fotosesijų, tikrai labai buvo įdomu, gražu, išskirtina, nu, tikrai ypatinga. Ir klausimas, kiek va, tau, va, kad sukurti savo šitą mylimą veiklą, tą įgūdį, kad tave samdytų žmonės, kad tau mokėtų galų galę pinigus, kad tam pasitikėtų, pavyzdžiui, atiduotų tau vienintelę šventę savo gyvenime, taip, ir kad tiesiog nu, rekomenduoja ir tave, šiuo mačiau, čia keletą rekomendacijų. Ką tu turi padaryti tokio? Kiek tau laiko užtrunka, kad tap savo sies profu? Ar iš vis gali fotografu būti bet kas? Nes tu ypač kai vedi mokymus. Bet kas visai gal negali būti, ne dėl to, kad kažkas čia yra įgimta ar neįgimta, kiti sako, tu turi akį įgimta, ar čia tu prie meno, ar dar kažką. Ne, būtinai, aš manau, kad techniką visą galima išmokti. Techninius dalykus, kaip fotografuoti techniškai gerai, galima išmokti labai greit ir labai lengvai. Nu, sąlyginai lengvai ir sąlyginai greit. Esmė pagrindinė ta, kad turi norėti, tau turi patikti bendravimas su žmonėm, nes jeigu tu fotkinsi gamtą, tu tau su gamta gali bendrauti, tada nereikia bendravimo. Klausimas, ar tai kažkas pirks. Yra labai kietų fotografų, kurie gamtą fotkina ir jie iš to gyveno. Tai labai fainai, bet Lietuvoje sunku pakankamai yra tai daryti. Tai kodėl aš fotografuoju apskritai žmonės, portretus, vestuvės, šventes kažkokias. Todėl, kad man gal ne... Pati fotografija, aišku, man labai įdomi, labai faina, visi techniniai dalykai kaip ir aiškus, nauji sprendimai kažkokie dar atsiranda vis... Dar atsiranda, taip. Kiekvieną dieną vis kažkas atsiranda. Prauk savo daiktą, kokį dabar turi, va čia kažkur. Ką, Canoną naudoji? Jo, šiaip nesvarbu įrankai, visiškai. Nesvarbu? Ne, visiškai. Aš turiu iš tikrųjų Canoną, va. Bet su Nikon dirželį. Aha. Nu čia šiaip, kad... Taip. Tiesiog geri labai dirželį. Įranga nesvarbu? Įranga beveik nesvarbu. Iš esmės svarbiau matymas. Žinojimas, kaip tą įrangą panaudoti, nes gali turėti geriausią įrangą. Daug žmonių ateina su geriausia įranga, bet nemoka jos naudoti. Tai geriau yra mokėti naudoti, kad ir tą mažesnę įrangą, bet mokėti ją naudoti. O šiaip sakau, kas gali tapti fotografu, būti fotografu? Tie, kurie tą mėgsta. Kurie mėgsta bendrauti, kurie mėgsta užfiksuoti kažką. Mėgsta tą techniką, galų gal nes irgi ją reikia šiek tiek valdyti, bet ten pakankamai nesudėtinga. Iš esmės bendravimas su visais, su labai skirtingais žmonėm. Empatija labai stipriai turi būti išsivystęs, nes yra labai skirtingų žmonių. Ir tu negali būti, tu turi būti draugelis su jais, iš esmės. Ir kas kartu susidraugauja, ateini naują šventę, ten daug naujų žmonių, ir tu susidraugauji su jais, iš tiesų tampi draugais. Tai. Bent jau trumpam, bet tu tampi jų artimas žmogus, nes artimas tu visą dieną praleidi su jais, tu esi vienas iš jų. Mhm. Ir tada grįžti tiesiog, palinki sėkmės vieni kitiem ir toliau eini savo keliu. Ir susitinki naujus žmonės. Tai tas labai fainai man bent jau. Man tas bendravimas iš esmės labai patinka. Tai vienas iš dalykų tai yra noras. Tai daryti. Taip. Antras dalykas – suvokimas, bendravimas, empatija, pajautimas. Taip. Ir trečias, ar kaip įskirtum, tai šiek tiek išmanimas technikos. Na, šiek tiek, bet čia išmokstama. Tas Taip. Dalykas yra išmokstama. Ar galima išmokti... Kai noras yra... Ar galima išmokti empatijos ir bendravimo, čia jau reikia kažkaip ugdyti, mėgti tai ir panašiai. Nes yra labai tokių introvertų žmonių, kurie užsidarė savy labiau, tai jiem ne visai tinka tas galbūt šitas rytis. Jie gali turbūt tai daryti. Jie gali daryti, bet tai gali būti daug sunkiau. Yra daug žmonių, kurie nori fotografuoti tik dėl pinigų. Tai va čia pats baisiausias dalykas turbūt, kurie fotografu ateina galbūt kiti mokytis arba
asmeniškai pas mane ateina, sako, va, čia nori fotkinti, reikia užsidirbti pinigų, čia turi įrangą gerą. Bet jie visiškai matau, kad to nemėgsta kai kurie žmonės. Nu, labai labai nenori. Kenčia, ir jiems, nori. Jo, būtent jie daro, bet kenčia tą darydami. Tai galima taip daryti, bet galų gale vis tiek kelių metų bėgiai susivarys žmonės sveikatą ir labai nelinkiu tai daryti. Arba reikia, bet vėlgi, nebūtinai sakau, kad reikia tai mesti. Galbūt galima tai pamėgti. Nu, nes tu gali, jeigu tu su, aš galvoju, žiūrėk, kai tu gali rasti įdomių dalykų ten. Pavyzdžiui, nu, kiek aš esu nufotkinęs 230, daugiau nei 230 vestuvių. Per kokius 6 metus ar 5. Tai, nu kas ten gali būti naujo, atrodo, ne? Bet aš kiekvienose vestuvėse randu kažką labai labai naujo. Tik tu gali susitikti su jaunikio ar jaunosios mama ryte, gerti kavą su ja ir pasikalbėti, vat, kaip sekasi jums, vat, kaip čia gyvenat ir žiūri, jinai labai jaudinasi, dreba rankos, kol kavą tau daro. Taip. Ir tu gali tiesiog ją per 3 minutės nuraminti ir papasakot, kad kokia šiandien graži diena ir tau reikia tik švęsti, tau čia atsakomybė jokių nėra. Tu būsi bažnyčiai, tau dukra susitoks, bus faina. Tu bendrauji su žmogu, tai net ne fotkini jo, čia net ne fotografija. Ir tu žiūri, va, naujas dalykas, fainas. Tu ateini pas kitą žmogus, jis sako, aš čia su juvelyras kažkoks labai įdomus. Jis tau pradeda pasakoti, tu stebi, kokius dalykus jis išdarinėja. Nu, čia nauja, visiškai nauja, tu mokai. Ir tu stebiesi. Stebiuosi, aš ten būnu, kiekvieną kartą kažką naujo randu. Kažką labai labai naujo. Nes gali, iš kur gali eiti į tą monotoniją. Ir aš, iš kur pas pastebiu, aš kaip pats dirbu renginiuose ir pats save pagaudau, žinai, o, dar vienas renginys, žinai. Iš tos pusės paskui pradedu sakyti, aš jau kai esu, tai esu ten. Ir matau kai kurį personalą, žinai, iš tikrųjų. Kad ir tikrai greičiau reikia varyti. Čia greičiau, čia ir dar jeigu būna trumpalaikė paslauga kokia nors, pavyzdžiui, dar iki vienas sustuvęs, kad nuvažiuoju dar vieną renginį, žinai, ten skubo prisijama ir va ten jau kaifo mažai. Taip, bet galima atrasti, nueini į personalą, pabendrauji su virtuvė, padaro tau skanų kokį nors pridėlį gerą. Taip. Ir tu sakai, čia geresnis negu Vokietijoje. Nu galima daug rasti, šios, iš kiekvienam kampelį va pukas krenta, žiūrėk. Taip. Galima kiekvienam momente rasti kažkokį įdomų dalyką. Klausimas, ar mes norim jų ieškoti, ar mes keikiamės, kaip viskas blogai ir pritraukiam dar daugiau šią. Kokia paslaptis gerų fotografijų apstai? Gerai, atmetam dabar tai, kad tu jau myli savo veiklą, kad tu... Gerų šitiek... nuotraukų paslaptis kažkokia? Taip, taip. Nes, žiūrėk, tu pats ieškojai dabar, pavyzdžiui, sakė, norėjai va policininkę nufotografuoti, tau reikia netgi pasistengti, kad tą fotosesiją padaryti, taip, tau reikia daug pastangų įdėti. Ir tai yra, atrodo puikiai. Žmonių. Bet kame yra visa paslaptis, pavyzdžiui, tu gal tirinėjai gerus fotografus. Taip. Kartais pasižiūrim. Taip, taip. Yra labai gerai. Yra pasaulinio lygio, taip, yra. Yra Lietuvoje taip. Yra pasaulinio taip. Lygio fotografų taip. Gerų. Tai va, tu, pavyzdžiui, va, pats mokai ne, žmonės ir tu esi geras fotografas, taip. Nu, jeigu gali va mokyti, jau tikėtina, kad taip. Ir jeigu pasatyta žmonės. Ir tu matai kitus. Tai kame, kaip tu manai, yra paslaptis. Čia apstai susiję ne tik su fotografija, bet ir su apstai tapimu profesionalu. Mėgti tai, ką darom. Būti tame, kai mes tą darom. Viskas. Negalvoti, kad nu va dabar biškį pavargau, tai dabar biškį pasitaupysiu 15 minučių ir taip pahaltūrinsiu. Taip, pafotkinsiu ant bairio. Eiti ir bandyti, va yra krūmas, oi kaip toliai jisai, reiks per vandenį perbrist, nueiti, padaryti, bet saulė dar šviečia, reiks ją kažkaip uždengti, jeigu netiks man, arba dar kažkoks akinius nuo saulės rasti. Bet tada labai staigiai reaguoji situaciją ir bandai... Guminius įstraukti. Įstraukti guminius arba nusimauti, ką turi reiti per tą vandenį. Nu, tiesiog eiti ir daryti reikia, vat eiti ir daryti. Ir pagal intuiciją šiuo atveju, pamatėjai, intuiciją, eini. Taip, iš esmės, eini, darai, bandai, nepavyko nesikrimsti. Kaip ir sakiau, nesinervuoti, va, nepavyko neteisti savęs, kad šūdas šiandien nesigavęs. Tai būna taigi, kad nebūna tobula, galėjai padaryti geriau. Įvyksta kažkoje fotosesija ir matai, kad dar du kadrus gerus galėjai padaryti. Tikrai galėjai to vietu, bet nepadarėjai. Ir pamatai tai tik vat, dabar atėjęs, vat, čia esu buvęs labai daug kartų šitam parke. Ir nu, žiūri, kad vat, čia dar yra gerų vietų. Va dabar tai, kodėl aš netėjau čia? Nu, tiesiog nereikėjo ateiti. Matyti. Dėl to, teisim, kad kitą, šiandien turėjom ateiti. Jo, mes atėjom kitam tikslui. Tai tiesiog vat, mėgimas to, kad darai. Jo, mėgti to, kad darai. Čia ne tik fotografija visur. Jeigu tu gamini maistą, atsiverti receptą, mano mama gamina labai skanį maistą. Ir nu, super, ten virėja ir ką bedarytų, tai padeda viską ir super galas. Ir aš daug kartų esu klausęs, kiek tu čia dėti to, kiek to. Na, niekada nėra matausi ten, kad 50 gramų šito, 100 miltų, sviesto ten. To, taip. Va taip, va, sudeda ir jaučia tiesiog. Sudeda ir va dabar turbūt bus gerai ir garantuotai gerai. Intuicija kažkokia atsiranda, jeigu mėgsti tai. Tai aš irgi, jeigu gaminu maistą, tai iš esmės va taip dedu, niekada nežiūriu ir gaunasi. Bet jeigu aš pradedu matuoti, pasiimu receptą, kaip čia iškepti gerus varškiečius maždaug. Aha, tiek varškės, bet tai ta varškės skirtinga. Tai, tu turi įdėti ir tu jau jauti, kiek jos reikia.
Tai lygiai visur taip pat. Na, aišku, yra techninių kažkokių dalykų, ten mašinos rato, kokios nors mašinos žarnyro nepakeisi, nežinodamas, kaip atsukti ir neturėdamas rato. Tai. Tai čia techninis dalykas. Bet daug dalykų gyvenime yra susijęs su tuo, nu, ta prasme, profesionaliai, kad atliktumėm darbą, tai, tai lemia mūsų noras tai gerai atlikti ir tiesiog ėjimas, o tokiu ekspromptu ir darymas. Nes, jeigu apie fotografiją kalbant, tai daug žmonių turi jau susidarė kažkokį vaizdą, kaip rytoj jie fotografuos. Ateina netgi pasižiūri vietas, va čia fotkinsiu, čia ir čia. Ta. Bet tai gal čia rytoj bus iškasė kokia trančėja ir pravedinės kažkokius vamzdžius ir čia saulė bus, tai kitoje pusėje rytoj ateis. Tai ekspromptu tiesiog ateini, va čia ir dabar pasižiūri, čia netinka, o va čia tinka, gerai, čia padarysim, dabar čia ir iš to eini toliau, toliau ir gilyn, gilyn. Tai. Tai ir visuose darbuose taip pat, darbuose, veiklose, visu. Dėkuoju. Gilyn. Tai aš galvoju, mėlėjai, dar ką padarysime dabar visiškai pabaigai, dar kart primenu, kad kas pasidalins su jumis, tiesiog su mumis šito video ir, ir idėja, tiesiog kaip galėtume nufotografuoti jūs, tai tikrai išrinksim vieną laimingai ar laimingai ir tai galioja viso Lietuvoje, gal net užsienį, jeigu pavyks sustarti. Jeigu suderinsit. Jo, jeigu suderinsit, taip. Ir prašymas toks, tiesiog, jeigu manote, kad šitas naudingas video apie apskritai va, tą požiūrį į gyvenimą, kuris nu, tikrai man atveria daug labai tokio ramybės, jau jaučiasi nuo tomo tą ramybę, tokia susitaikymas, buvimas, kas yra labai gražu ir kam aktualu, tiesiog, kad žmonės tai išgirstų, tai tiesiog pasidalinkit tą video, būsiu labai dėkingas. Taip pat kviečiu jūs, jeigu norite, užsukti į patreon.com, 1000 istorijų ir tiesiog, jeigu norite vieną kitą eurą arba visą milijoną, tiesiog drąsiai galite perėsti. Tai aš noriu pabaigytis paprašyti. Tu pats realiai, mes kažkaip susipendravom ir kažkaip netyčiau gavus, kaip, kad, nu, va, taip susipendravom, kad, va, kalbėsim, žinai. Tau, žinai, ir užsakymų užtenka, tau visko užtenka ir tiesiog turi darbą, ką myli. Ir, nu, norėjai pasirinti žinutę kažkokią, kurią jau taip pats. Žinau, kad realiai kaip ir nenori pakeisti pasaulio, nes žinai, kad reikia keisti savo pasaulį, taip? Jo, tai pasaulis yra mūsų vidaus atspindys, kaip ten sako, ne? Taip. Tai mes save keisdami keičiam pasaulį jau natūraliai. Tai ką palinkėtum visiems žiūrovom, kurie žiūrėjo ir žiūrės? Mėgautis. Tiesiog pasimėgau to, ką mes esam. Pasimėgau savo gyvenimą ir gyventi tiesiog. Pradėt gyventi. Atsimerkti, apsidaryti, kas aplink mus, kas gražu, to mėgautis, kas negražu, galima savį pakeisti kažką, kad tai taptų gražu. Tai keičiam, mėlėjai. Sėkmės. Ačiū. Dėkoju. Saparis.lt. Taip. Drąsiai užėkite ir 1000 istorijų, palaikinkit Facebook puslapį, nes kuo toliau, to daugiau bus būtent ten istorija. Ačiū, kad esat. Be jūsų nebūtų ir mūsų. Iki.